Sveiki, gyvi mėly bičiuliai. Vilniaus derbyje susitinka Hockey Punks ir Vilniaus geležinė vilkos. Čia pirmasis Punkų komandos kapitono Edgaro Rybakovo metimas. Dar vienas jo bandymas. Trečias ir ritulys skrieja į varžovų vartus. Va taip, plaukti reikėjo vos daugiau. Momentas, apie kurį ką tik kalbėjau. Greitas toli. Negali pasitvarkyti vienas pats. Aleksis Reikalus čia labai kietai. Andrius Žitkovas kartą jo pavojingesnį išpolį jau matėme. Čia pirmas. Pavyksta įsaugoti rytulį dabar po nesėkmingo. Jo metimo. Ir štai toks. Štai toks į viršutinį varžovų vartų kampą. Pasiustas ritulys ir rezultatas tampa lygus. Gražus momentas. Gražus momentas. Pankai išsidėsto. Lieka Belas Dos dabar. Vienas iš geležinė vilka žaidėjų ir čia. Pankai demonstruoja meistriškumą ir antrą kartą išnaudoja kiekybinį pranašumą. Situacija pasikartoja, čia dar kartą Karla nespėja sujudėti prie rytulio. Geriausiai čia galimybė vienas prieš vieną, prasibrauna iki galo, bet neatlieka metimo, tačiau nusipelno tribūnose sėdinčių fanų aplaudismento. 23-19 smūgių metimų statistika. O čia trečiasis įvartis, mina ant to paties grėblio antrą kartą šiame mače geležinis vilkas. Kėlinio pradžia, kad kaip ir mačo pradžia yra nesėkminga, 3-1, tai jau gali būti rimta. Marius Rankauskas bandė susikurti progą individualiai, o čia jau plieniniam šansas pelnyti antrą įvartį iš eigos. Dar kartą be pražangos, žaidžia geležinis vilkas ir turi galimybę kontratakuoti vienas prieš varžovų vartus. Čia bus pražanga, atsako. Baltrūnas dar kartą fiksuoja ritulį, o čia jau pirmieji rimtesni vyrų pasistumdymai. Arbitras turi gelbėti situaciją. Gyriau abiejų komandų žaidėjus, kurie tačiau to pranašumo neišnaudojo. Šešiesa dabar žaidžia prieš varžovų penketuką. Daugiau veiksmas, vartai tušti, galimybė pelnyti ketvirtą įvartį Pankams. Jie yra išnaudota. Ir tai yra baigiamasis šio mačo akcentas, dar kartą parodė savo meistriškumą. Hockey Punks paskutinė šių rungtynių sekundę nubaudė varžovus. Na ką, skambus akordas. 4-1 Vilniaus derbyje, antrajame pusfinalyje.